Sveiki. Projektas Ūkininkas bando traktorių įsibėgėja. Traktorius jau išdirbo 100 moto valandų. Tai gal lėkiam kartu pasižiūrėti, kaip jiems sekasi darbuotis? Taigi šiandien traktorius dirba lauko darbuose. O visi mes žinome, kad lauko darbuose svarbiausia yra didelė traukos galia traktoriaus. O traktoriaus traukos galia priklauso nuo traktoriaus svorio. Mūsų traktoriukas šiandien yra sukomplektuotas 14,5 tonos. Galima, aišku, nuimti ir priekinį svorį 1,5 tonas, tada mes galėtume puikiai dirbti kultivavimo darbuose, išlengvinant traktorių. Taip pat traukos galia priklauso ir nuo galingo variklio bei efektyvios transmisijos. Traktoriuje yra 9 litrų John Deere variklis, kuris turi labai didelį plataus galios diapazoną. Ir taip pat Power Shift tipo E23 transmisija, kuri yra labai efektyvi ir turi net 10 pavarų pagrindinėme lauko darbų greičių diapazone. Taip pat žinome, kad lauko darbuose yra labai svarbu kuro sąnaudos. Kuro sąnaudas, degalų sąnaudas mes galime optimizuoti naudodami išmaniąsias ūkio valdymo sistemas kaip automatinis vairavimas, automatinė galų laukio sistema. Šis traktorius, John Deere 7R330, prie vidutinės 70% variklio apkrovos turi sunaudoti ne daugiau kaip 39 litrus per valandą degalų. Jeigu tas traktorius sunaudotų daugiau, John Deere gamintojas yra įsipareigojęs padengti visą šį skirtumą ūkininkui, kad jisai nepatirtų jokių papildomų išlaidų. Tai ką, atvykom, einam pašnekinsim vyr inžinierių, paklausim, kaip sekasi darbuoti su traktorium. Sveikas, Mantai. Sveikas, Mantai. Tai ką, 100 valandų praėjo, kaip sekasi darbuoti su traktoriuku? O, šaunė, dirba. Tai per tą laiką pakeitėm du operatorius, kažkokių labai dėlių nusiskundimų nėra. Vyrai patenkyti, tiesa buvo čia toks netikras aliarmas, daviklio klaida, bet servisas greitai sureagavo, dirbam toliau. Nu, svarbiausia, viskas gerai, tęsiam darbus. Tai kaip dabar tas traktoriukas, kuris randasi? Galim pažiūrėti gal? A, visai netoli, čia už Rygiškių. Galima nusiųs nuorodą ir nuvažiuosim iki jo. Nu tai ką, ačiū už nuorodą, lėkiam pažiūrėsim, kaip sekasi dirbti operatoriai. Tai ir iki sekančio. Iki. Tai ką, radom traktorių, einam pagalbinsim operatorių, kaip sekasi dirbti. Tai ką, sveiki, Remigijau. Sveiki. Sėdam į traktorių, topom laiką, pralėkiam, pažiūrim, kaip sekasi darbuotis. Tai ką, šiandien lyginame rėmus su akiečiamis. Kiek, Remigijau, metrų čia akiečias yra? 18 metrų akiečias. Darbas nėra pats sudėtingiausias, bet labai svarbus ūkija, kad laiku uždaryti drėgmę iš rėmų, kad naujam derliui paruošti dirvą gerai. Tai kaip, Remigijau, darbuotis su šiuo traktoriumi? Gerai. Kaip traukos gale, kaip transmisijos darbas? Užtenka šitam traktoriui. Kaip automatinis pavarų perjungimas? Aš tai manau, kad ne automatinis, o visi kitai biškai. Smagiau jungia. Čia nereikia. Pat galvoja traktorių. Tai ką, išmėginsim automatinį vairavimą? O, automatinis vairavimas, tai gerai, čia pasnodėjau. Pats traktoriukas viską padaro, tai. Aišku, šiame traktoriuje yra tiek automatinė galų laukio sistema, tiek automatinis traktoriaus apsisukimas autotarn galų laukė, bet su šiuo padargu mes negalime išnaudoti visų funkcionalumą, dėl to, kad padargas tiesiog yra įleidžiamas į dirvą ir visą laiką nepakeliamas iš jas. Kaip sekasi per rimus, kaip komfortas? Neblogų amortizaciją negali sakyti. Palei mano masijos geresnį amortizaciją.
Nes šiuose naujuose traktoriuose yra patobulintas kondicionavimo tik šildymo sistema. Su praeitais modeliais lyginant dvigubai greičiau atvėsina kabiną. Jau man ranką paskaudu išsitvarkyt. Pabandykit pakelt pats va dabar, žiūrėkit. Aha, da. O tai išsitvarkyt. Tai jau darbų tai viešinavimo darbų. Šienapyvę kabysim. 9 metrų išbandysim, kad suputuojant. Galėsit įvertinti, kaip traktorius elgiasi įvairiausiose darbuose. Aišku, ir žiūrovam bus įdomu pasižiūrėti įvairių darbų. Tai ką, ačiū Remigijau, kad priėmėt mus. Sėkmės darbuose ir kad iki sekančio susitikimo. Iki.